kas tai su turba nelabai gerai atrodo. Nes jinai, žodžiu, pravažiavom ir pradėjau dūmint belę kaip ir prieš tai. Bet pastovėjau pusvalandį. Ir tada vėl jau nedūmina, tai supras kaip nori. Bet žodžiu, paskambinom ten, kur restauravom, tai sakė atvežti pažiūrės. Patikrins greituoju būdu, nes realiai man reikia rytoj važiuoti su jie. Tai bandom visą tą cielą gabalą išsiimti ir žiūrėsim. Parsivežėm atgal, uždėjom stendų viską, prasuko, nieks niekur neleidžia, nei pro ten, nei pro kitur. Žodžiu, nežinau. Nu, kokia čia ta tikimybė, kad turba, aišku, ten, kai visokio ateidį gazą, ten tai aš kitaip, jinai gal ten biškį dar streso gauna. Gal ten dėl to nėra čia bobo, tai irgi gal kažkiek gali įtakot. Na, aišku, stresas papildomas turbai, bet keista, kad jinai pradėjo dūmint, paskui vėl nedūmino. Tai. O gal variklis? Variklis irgi keista, nes jeigu jau dūmina, tai dūmina. Tuo labiau, kad turbą atrestauravom, arba kai tą nuėmėm prieš atrestauravimą, šis be turbos irgi nedūminau. Tai tiesiog surinksim ir važiuosim. Kągi čia vaikelį prigalvosim. Savaitgalį į šitą mietą tiesiog susidėjo turbiną, tai jinai net netestuota ir nieko. Kai pirmam bandymui visai neblogai. Lukai, neišvažiuo. Į Luko mietą praeitą savaitę taip pat sudėjom ir ERP išsukimą. Ir, kaip jau sakiau, jisai susidėjo turbiną, tai dabar jinai bent jau valdo. Toli nuo tiesos, bet dabar klausimas, ar užteks metro. Edvinas, kaip matyt, pasirinko kitokį pasistatymo stilių, galbūt taip jam bus lengviau. Ir žiūrim, kiek ar tik pasirinkti kitų daugiau. Painas.
Miata atlaikė eventą puikiai. Realiai nieks neišlindo, nesugedo, nei kaito, nei kas, viskas tvarkoja. Na, aišku, tik tai, kad neįdūmino. Realiai neaišku tiksliai dėl ko, bet aš taip įtariu, kad čia iš variklio. Reiks išsisukti žvakes pažiūrėti, ar ten, jeigu matosi ant žvakių, kad yra tepalo pridegusio, prisvilusio, tai tada reiškia tikrai iš variklio, nes kitu atveju iš turbinos karštosios dalies, tai tada tik tai išmetime turėtų būti tepalas. Bet kokiu atveju, jeigu variklis, tai čia reiktų jį visą perrinkti. Gal ir perrinksim, bet tikrai ne dabar. O šiaip važiuoja viskas ok, tik tai va tas dūmas realiai. Dar reiks su vanus išsiaiškinti, šiandien galbūt prilieksim, dabar atjungiau, kad būtų visada pavėlintas, nes gali būt, kad ten, kadangi keuliukos originalus kompas, žodžiu, jie ten taip yra, tai originalus kompas galbūt vanus nesuverčia, nesuvėlina, nes nemato pilnos apkrovos, nors iš tikrųjų jinai yra pilna. Bet šiaip galiaus, tai taip, nu, tip top, kartais biškiai trūkdavo, bet realiai, ta prasme, įmanoma tikrai važiuoti normaliai. Toliau ką, susižiūrėsim dar šiaip ten, kaip atrodo iš apačios, ar kažkokių naujienų nėra. Dėžė kol kas atlaikė viskas jokių simptomų, bet jos dažniausiai taip ir lūžta, kad viskas ok, ir tada pokšt būna ir garsai visokie. Tai neaišku, čia tik tai po, nežinau, sezono ar dviejų sezonų galėsim sakyti, kad tas tepalas padėjo, jeigu jis padės. Dar apsižiūrėsim dabar visokias ten stabdžių žarneles. Ar netyčia ten jos kažkur tai nesikabino, nesitrynė ten ir panašiai tokius visokius dalykus. Aplamai, ar kažkas kažkur lietė ar nelietė. Kas čia iš vis buvo, dabar nesupratau. A, čia šitą kampą kabina. Ta, nebūčiau pagalvojęs. Bet jo, čia matosi, kad liečia. Labai fainai pripaišiai čia man visko. Fainai ir nefainai. Vienas kitas pimpaliukas yra. Šiaip tai čia viena geriausių idėjų, nu, būtent šiuo atveju, kad va taip išyti mašiną duot žmonėm. Keturis ratus apie ne ir visą laiką randi iš ko pažvengt. Nors atrodo viską jau perskaityti, bet žodžiu, šiaip geras. Šiaip plamai žiauriai geras renginukas gavosi. Čia metu padanga jau buvo finišo tiesiojoj. Tai gerai, kad dar su jie grįžomės. Būčiau dar prasukęs ratu, kad jau būtų už ratais nuėjus. O šiaip tai faktas, kad matom, kad kreivai drožia padangą, tai čia reikia išvirtimą sureguliuoti, kad būtų tiesiai ratas. Nes kai jis susidropina, tai jis išvirsta, čia kiek įmanoma, nu, atversta atgal, bet vis tiek nesusiverčia, nes tiesiog originaliai nenumatyta toks dropas. Tai tiesiog reikia viršutinės reguliuojimo šakės arba apatinių. Žodžiu, šitą dalyką irgi reiks išspręsti, nes biškiai užknisa, kad tas padangas reikia dažniau kaitaliot. Ir jos, žodžiu, dylą netolygiai, nu, tai aišku, galima ją apsukti ir drožti dar toliau, jeigu čia kažko nepasigaus, bet vis tiek, žodžiu, biškiai užknisa. Ką čia matom, nieko čia nematom stebuklingo, viskas čia šiaip vietose. Biškiai pasirodo, mūsų vamzdis buvo įšilęs ir buferį apsivilino. Taip net netikėtai, kažkaip negalvojau, kad jis ant tiek pašils. Nieko čia viskas, žodžiu, ok. Self-clearing. Ką čia sako išsukimas, čia kažkur dar liekim vieną dieną ir karterį beveik pramušim, žodžiu, tiesiog čia prašoku. Išsukimas veikia šiaip viskas ok, vienas yra modukas, kurį turbūt padarysiu kitą kartą, kai važiuosim, tiesiog trasoj, manau, tą modą darysiu, nu, toks ir modas, tiesiog kasterį biškį sumažint, nes dabar taip važiuojant, toks vaizdas, kad vairas per daug atsisuka. Nu, bent jau nežinau, pasibandysiu tiesiog pamažinti, pažiūrėsiu, kaip tada reaguoja. Nes, nu, tiesiog toks, tu prasme, tu paleidi tą vairą, kad jisai persimestų, persimetimo, tarkim, toks gaunasi, kad tu spaudi dugną, bet jisai susisuka praktiškai daugiau. Ir, nu, paleidus vairą, mašina atsisuka atgal. Nu, aišku, nebent į full locką ten nueini, tai tada jau, aišku, neatsisuka, bet šiaip, žodžiu, nu, toks kaip palyginimas su senu, kaip nebuvo išsukimų. Nu, radau vieną vietą, čia biškį grulėtė, tai matosi užkabino tas sparną, biškį per mažai turbūt išpjautas. Ir čia išputė tą vietą, tai žodžiu, reiks įpjaut daugiau. Ir viskas. Čia aišku, pagal tą liniją galima ir pjaut, kokio yra tiesa marėzai. Čia, blamba, įdomus dalykas įvykę, žiūriu, kažkaip, nu, pradėjau cipaliau tas dirželis ir dabar pažiūriu, kad čia jis persimėtė kažkaip. Žodžiu, reikia gražinti. Stiprintuvų diržikos kažkodėl.
Įdomu, šitoks dalykas žiūriu. Po šito mūsų vieno pasivažinėjimo jau kliba traukiais angalis šitas. Tiesą sakant, ne tik šitas, bet kliba ir šitas. Kliba tas, vienos pusės irgi galinis kliba. Šitas irgi nenustepčiau, kad visi to prasme jie kliba. Tai kažkaip tai tokia klaustukinė kokybė man čia. Reiks gal pasiskambinti ir paklausti, kaip čia tie variantai taip. Nes čia realiai, ta prasme, jeigu jisai kliba, tai iš jo to standumo čia nelabai naudos yra. Kas pridavė savo klionkę į metalą, tai žodžiu, paėmėm nuo jo ratukus. Šiaip, faini 16 ratukai. Nežinau, kaip jie čia puikiai tinka, netinka, bet kokiu atveju dabar tik uždėjau, kad būtų su ko važiuot. Iškį važiuosim nuo 0 iki 100 pažiūrėt, kaip su turbo be turbo skiriasi. Nes su dragi be turbos matavau, kiek atsimenu, tai dabar su turbo, su 0,6 bariukų. Kablis 7,6. Kablis 8, sakykim, vidurkiukas. Turime Miatai roll barą. Taip pat nukarosinsim laikinai bent diržus iš tokio vieno žiguliuko, kurį kada nors pamatysit per video, kaip prisiruošiu prieit. Na ir žodžiu, varysim į Matsuri. Bandysiu kažką tai įrodyti. Na, aišku, nieko aš ten nebandysiu įrodyti, tiesiog bandysim smagai praleisti laiką ir esmė, kad visa komanda čia važiuoja mūsų. Na, aš čia kas nežino, dar esu toj Build Me Up Drift team'e. Baisiausias vairuotojas, tai va, tai varysim, tai galit irgi atvaryti. Mes žodžiu į video prašymą ten nuorodą į tą eventą, jeigu kas dar nežinot, kada ten kas vyksta. Ir taip pat dar įmėsiu, ten žodžiu čia... Darom tokią kaip iš ankstinę registraciją, jeigu kas nori driftaksų važiuoti. Tai vat, o šiaip bet kokiu atveju galite atvaryti, pasilabinti panašiai, ten nežinau, kiek ten to laiko bus tokio laisvo, nes reiks lėkti. Aišku, ne visada lėksim, tikėkime, padangų nepritrūksim, nieko nepritrūksim, niekas neluš. Kažkas gal luš, greičiausiai kažkas luš, bet gal nestipriai, gal neįvarysim kur nors. Baisiausiai į avarijų nepridarysim, tai būtų svarbiausia. Matysim ir jūs gal matysit, jeigu atvyksit. Žodžiu, dedam visus dalykus ir kaip dėsim tuos visus dalykus, pamatysit sekančią video, kur bus ir iš to pačio Matsurio kažkas turbūt.